Sveikinimai treneriui su pergalė. Tikrai tikiu, kad ir jums pačiam jos labai reikėjo ir jūsų komandai. Rungtynės gal ir buvo, kur galima kažkiek viską geriau išpildyti, bet koks būtų jūsų komentaras apie šią pergalę? Gal šiek tiek ir pasikartosiu, vis dėlto mano nuomonė, asmeninė, žaidėm prieš, galvoju, geriausią komandą šiandienai Lietuvoje. Geriausiai reiškia, kokia yra komanda ir apart futbolo kokį žaidžia, pats kolektyvas, komanda, tad aš galvoju, kad jinai šiandienai demonstruoja, kad yra geriausia komanda. Tad pergalė tikrai yra mums labai svarbi po sunkaus etapo, kurį mes dar einame. Aišku, viskas pas mus daug kas pasikeitė, tiek kaip ir aš atėjau naujas ir pati žaidimo sistema ir viskas yra pokytyje, tad kiekviena pergalė mums atneša vieną žingsnį dar labiau tikėti tai, ką mes darome. O daugiau apie pačias rungtynės galėčiau pasakyti, kad jos buvo tikrai apylygės ir tiek viena, tiek komanda, tiek kita turėjo savo galimybių. Galbūt mes šiek tiek padovanojame abu įvarčius, sakyčiau, iš savo pusės. Turėjome galbūt kai kuriuose vietose išvengti tų galimybių. Patys taip pat įmušėm, sakyčiau, tikrai neblogom kontratakom. Aišku, ir Sirgedo buvo nuostabus įvartis, kuris yra įmuštas. Tad galiu tik pasakyti komplimentai savo vyram šiandienai už atsidavimą, už darbą, už patį futbolą, kurį žaidžia, kuris stengiasi priimti tai, ką bandau perteikti jiems ir noriu, kad, sakau, futbolas būtų tai žaidimas, kurį reikia mėgautis. Karolis Uzėla šiandien sužaidė pilnas 90 minučių. Galbūt apie šiandieną dar nevertinkim, bet ką jis apskritai gali duoti jūsų komandai? Nu, kaip bebūtų, jis prieš dvi dienas, dvi treniruotės patreniravo ir šiandien 90 minučių jau sužaidė. Ir kaip matote, tikrai iš pačio konteksto neiškrito, kaip tik anaip tol sustiprino komandą. Tai yra tik pagirimas jams ir matosi ir kokybė, ir darbas jo, kaip ir, žinoma, visos komandos, prisidedant prie jo pačio. Tad tiek jisai, tiek Karvatskis, kuris atvyko tik tai vakar ir šiandien jau debiutavo, tad aš galiu pasidžiaugti naujokais, kaip jie integruojasi į komandą, nes pati komanda yra nuostabi, kuri priema visus žaidėjus, kurie yra ir norim, kad būtų tik tai komanda, o ne grupė žmonių. Tad mes stengiamės tai padaryti ir jie tą demonstruoja, aišku, aikštį. Ir tas matosi galbūt po sunkių momentų, ypač kai galbūt nelaimi, kad vis tiek tiki, kad eina ir kad stengiasi ne, kaip sakant, nepasislėpti po tom nepergalėm, o stengiasi kaip tik atvirveidus, stengiasi žaisti ir parodyti, ką sugeba geriausiai. Na ir turbūt iškart lengviau žaisti, kai ir žaidėjai grįžta, kai kurie po traumų ir šiandien jau Fasė ir Dolžnikovas po labai ilgos pertraukos grįžo iškart dar ir įvartį mušė. Nu, čia, sakau, yra labai džiugu dėl šitų žaidėjų, kad jie grįžo ir, sakau, ir Antonas, ir taip pat Artūras, dėl kurio tikrai stengiamės jam padėti, būtent tos traumos, kurios kamavo ir šiandienai galbūt nebuvo labai daug galimybių, kad jis žais, bet šiandienai, kaip matot, žaidėjas yra pasiruošęs, stengiasi padaryti maksimumą iki to, ką jis darė šiandien, nes jis galbūt fiziškai buvo ir pasiruošęs, bet ne tik kaip futbolistas, bet daugiau kaip, sakyčiau, lengvatlytis, nes negalėjo dėl traumos būti aikštė visada su komanda, bet keletas treniruočių ir šiandienai būtent įėjimas buvo nuostabus jo pačio, kad ir kaip būtų matosi, kad šiandien dar trūksta kokybės pačios su kamuoliu, bet būtent tas tikėjimas, atsidavimas, tai ko aš labiausiai šiandien ir prašiau vyrų, nes kartais reikia laimėti rungtynės ne vien tik technika ir taktikas yra galbūt mums treneriams labai svarbu, bet būtent tą turėti vidinę ugnį, kuri būtent ir atneša šitas pergalas kaip šiandien.